Sveiki, rūpiučio 29 dienos Kauno padangė, kada nustojo lietus lyti ir paskiau prasidėjo plaukti keisti balti debesis keistų formų. Norėjo parodyti eilinį tipinį variantą, kur naudojama clocking technology, maskavimo technologija ir šiek tiek išmokinti jumis skirti, kur kas yra kas. Pirmiausia, parodau keletą vietų, kurius net negalvotumėt, kad kažkas tai tokio gali būti. Matot, aš viduje apibrėžiau šitą daiktą. Ir čia ne fantazija, taip? Viena iš detalių matosi šitą aparatą, kuris atrodo kaip debesis. Čia yra naujausia technologija naudojama. Ir jeigu pastebėt, jų priekis būna toks kaip apirsto samčio ir strėlė 45 laipsnių kapų, kalė vainikas ir keli išpurškimai. Priekį irgi taip pat stovi būtinai dalis, kurios galbūt išpurškia ir tą chemiją, kuri naudojama ir pasislėpti pačiam aparatui ir taip pat daryti debesį. Minkit, kad dabar natūralių debesų nėra. Bent jau kalbu apie Europą. Galbūt Rusija, kažkur Kazakstane yra, ten visgi toliau nuo NATO šalių, nuo tų, kurios įsileidė pas save NATO kariuomenės. Tai štai keletas dabar dalykų. Ir kaip aš jums brėžiau, tai matot tamsus kontras. Paprastai būna permatomas, jisai galit nesukinėti galvo, šia patinas 2000 metų, daiktai gali būti danguje ir visiškai nematomi ir praleisti šviesą, atrodyti visiškai skaidrus kaip stiklo gabalai. Viršuje vainikas, galbūt jisai išsiskleidžia daugiau ir įsitėsia į tą pusę, būna ar tokia forma. Priekis būtinai kaip lygintuvo ir keletas bumbulų. Gale, jeigu jisai vienas, jisai bus be nieko, jeigu vėlgi 45 laipsnių priekis ir būtinai, pasižiūrėkit, būtinai jie susijungia. Jeigu atrodo jums kai debesėlis, tam paskui su nuotraukų perdirbimo programėlėm, galima pamatyti visai kitokių vaizdų. Ir taip pat jisai gali turėti irgi taip pat vodigą ir eiti dar toliau ir gali būti sujungti vienas, antras, trečias, ketvirtas. Gali būti priekį didesnis iš galo eit, arba atvirkščiai iš priekio. Kada jie susijungia, jie padaro debesų kalnus tarpusavyje ir gali užtemdyti horizontą, kad atvėsinti vakarą, uždengti vakaro saulę, gražų saulėlydį. Dažnai būna tokių nuotraukų internete, kur gražus saulėlydis ir palei pat horizontą. Debesis, kurias dengia saulė. Tai štai tiek pradžiai apie du nekaltus debesėlius virš Kauno. Jie plaukia visą laiką visur ir Europoje. Tie, kurie prabyla apie tokius debesis ir kurie žino šiek tiek daugiau, paskiau jie turi slėptis, turi keisti šalį, keliauti kitur gyventi ir bandyti perduoti vis tiek informaciją žmonėm, kurie dar nežino šitų dalykų. Ir aišku, išpūtė akis, žiūrės ir gali dar pasukinėti ir pirštą prie smilkinio, rodydami, kad tiem žmonėms, kurie bando jums tai paaiškinti, ne viskas namuose. Šitų dalykų buvo pastebėta ne vieną kartą ir jau ne pirmi metai. Štai debesis yra Kaune matomi, kadangi nėra jiems tokios energijos, kuri leistų jiems pasidaryti didelį debesį aplinkui, jinai visą aplinkui suėda ir taip pat ir asesorė, jisai suėda visą tą maskuojančią debesų masę, tai todėl jie lieka tokie matomi daugiau ir jeigu naudojant dar organitą su magnetais, aišku, jie tampa vos ir nematomais.
tiesiog sunku jiems maskuotis. Tai tiek apie tokius keistus debesis ir kas iš tikrųjų jose yra. Pamirškite, ko apie natūralius debesis, jų kol kas dar nematysime. Iki malonaus ir iki kito karto. Ačiū, kad žiūrite.